Vėl karo kurstytojas pas mumis laidoja. Labas Vaidai. Karo kambaryje, labas Algi. Sveiki visi ir dėkojame už tai, kad prenumeruojate. Vat išmoko Algis. Klausom tavęs labai dėmiai, Vaidai. Ja, kadangi aš šiandien šiek tiek toks, šiek tiek sergantis, tai galbūt šiek tiek trumpiau bus. Mhm. Bet... Bet kokybiškiau aš tai. Na, tarkim taip, nes vienas dalykas nepastebėti, kai kurie dalykai mano manimu buvo. Taip. Dvi pagrindinės, aišku, temos. Tai yra atakamsai Ukrainoje ir Gazos situacija, Izraelis prieš Hamas ir tas sprogimas ligoniai. Mhm. Gal nuo to pastaro pradėsiu. Gerai. Aišku, kai buvo pats sprogimas iš pradžių, buvo vakaras ir vakare dar nebuvo aišku, kas nutiko. Bet iš karto, jeigu pastebėsi, buvo labai greitai į viešumą išėjo žinutė, 500 žuvusių, Izraelis kaltas, Izraelis atakavo. Mhm. Ir čia akivaizdus yra susifeilinimas ne Izraelio, čia akivaizdus yra susifeilinimas, aišku, žiniasklaidos. BBC ir CNN. Aš nemačiau, tiesiog pasakiau, CNN, mačiau tik tai BBC ir mačiau New York Times'as, New York Times'as kaip keitė antraštės beje. Mhm. Bet, tiek, tarkime, keli pas mus bent jau vadinamieji talonai. Kažkodėl tai vis dar vadinamieji talonai. Ką reiškia šiuo atveju talonai? Sorry. Nu, šiuo atveju tai yra tas sektinis pavyzdys pasaulio žiniasklaidos, kuriais nebejojama bent jau Lietuvoje dažniausiai. Ir toks terminas talonas? Etalonas. A, etalonas. O, dėma, galbūt prie ko čia talonas? Su talonais, ne. Okay, sorry. Vagnorka sėpi netinka. Etalonas. Okay. Žodžiu, žiniasklaidos šios priemonės iš karto pasigavo žinę, kad ir taip ir kartoja, nesvarbu, kad šaltinis buvo Hamas teroristai pirmiausia, nes tai buvo jų ten ta vadinamoji sveikatos apsaugos ministerija, kad ir kaip tam pavadintų, vis tiek tai yra teroristų sveikatos apsaugos ministerija. Ir tas naratyvas, kas yra auka, iš karto buvo perimtas. Jeigu mes žiūrime, kas įvyko spalio 7-ąją, tai ta teroristinė ataka Hamaso Izraelyje, visą tai nuplaukė antrą šoną, tai ką aš kalbėjau toj pirmoje, toj bonusinėje laidoje, kad mes visą tai matysime žūvančius vaikus, mes matysime to, kad juos rodys, mes matysime to, kad bandys tai išnaudoti. Ir taip ir vyko, akivaizdu, dar tada buvo, tikrai nebuvo aišku, kas kaltas dėl šito, bet buvo iš karto primesta kaltė. Paskui tik tai, aišku, atsirado pirmieji vaizdai, pirmosios nuotraukos, vaizdo įrašai, kur matosi ir sprogimo žymės, ir tada jau analizė atliekama to paties BBC beje, kuris pripažino, kad neteisinga buvo iš pradžių kaltinti Izraelį. Visi atliko savo darbą tai, ką turėjo atlikti, ką nereikėjo skubėti, bet žala buvo jau padaryta ir per visur perėjo, aišku, da prasidėjo protestai, tai ko Hamasas ir siekė. Sukelti milžinišką pasipiktinimą, riaušęs protestus pasaulyje, išnaudoti savo tą momentą, tai, ką jie daro visada. Nesvarbu, ir čia apskritai palestiniečiai, ką daro tokiais atvejais visada, nesvarbu, tai Hamasas ar ne. Tikrai praeitie būta tų tikrų atvejų, kai Izraelis bombarduoja, tarkime, žūsta civiliai ir tikrai ten jau abejotinas atvejais, ar čia vertėjo atakuoti, ar nevertėjo atakuoti. Šiuo atveju... Sabra ir Šatyla, atsimenės, sovietmečio darbo. Tai čia, nu, tai čia jo, jo 82 metai, čia yra paskušką Šarono kalę. Bet šiuo atveju tai buvo, kaip vėliau jau paaiškėjo, labai aiškus vaizdas labai greitai susidėliojo, kas įvyko, ir dabar tų abejonių labai nedaug yra. Kas įvyko, nu, tai tikriausiai, kad tai pačių Hamas paleista raketa, nes buvo ir Al Jazeera's tas pats live streamas, per kurį buvo matoma, kaip kyla raketos iš tos pačios pusės ir kaip tenai sprogimas įvyksta ligonės teritorijai. Šiais laikais viską geolokeitinti yra pakankamai nesudėtinga. Aš esu, Al Jazeera's atveju netyčia jiems taip gavosi? Jie pastoviai palaiko live streamą, kaip ir kiti, beje, kanalai, ar arabų kanalai, ar kiti, kurie paima signalą ir per YouTube tu gali rasti Gaza live stream ir visą laiką rasti bent jau keturis skirtingus taškus, iš kurių yra filmuojami. Al Jazeera buvo vienas jų. Ir turėtume, kad Al Jazeera yra pro-palestinietiška, tai jie turbūt būtų žinojo, kad taip gausias, turbūt būtų ne... Okay. Ir jie išjungė iš karto po šito įvykio savo live streamą. Na, netyčia matyti. Bet kuriuo atveju visą tai yra nesvarbu, nes naratyvas paskleistas, žinutė aiškiai, yra Izraelis kaltas. Paskui tu gali įrodinėti, kad taip nebuvo, paskui tu gali pateikti faktus, prieš pat Baideno vizitą, akivaizdu, kad Izraeliui nenaudinga. Mes negalime, aišku, tą vakarą ar netgi dieną po to mes negalėjome netgi atmesti, kas vis dėlto galėtų būti Izraelio ataka, galėtų būti netyčia, galėtų būti ataka prieš kažkokį tai objektą, kur nukrinta Izraelio raketa ar bomba, ir tada pataiko į sandėlį, kur
Hamas, kaip nepaslaptis, laiko savo šaubenis, tas pačias raketas. Ja. Ir viskas detonuoja po ligonę, nes jie taip įprastai daro, po ligonę, mokyklom ir panašiai. Ir tai tikrai buvo netmestinas variantas, bet paskui, kai jau pasirodė nuotraukos, tų pačių palestiniečių, bet netgi tų pačių palestiniečių rėmėjai vakaruose, sako, aš netikiu, čia tikriausiai Izraelio photoshopas, dar kažkas, tai čia nu, netiki viskas. Bet čia dar prasideda tikėjimo dalykas, tu arba tiki, arba netiki, tu stoji vieną pusę arba kitą pusę. Tie patys izraeliečiai irgi platino feikus, iš pradžių, kai neturėjo patikimų duomenų, neturėjo konkrečių netgi įrodymų kažkut, jie platino 21-22 metų vaizdo įrašus, kai pakyla Hamaso raketa ir krenta atgal Gazą. Tai emocijos paėmė, aišku, viršų, tada jau tie įrodymai nėra svarbus, jie yra svarbus tik tai pačiom valstybėm, tai pirmiausia, aišku, Izraeliui, jungtinėms valstybėms, kadangi Bidenas atvyksta, tai akivaizdu vėlgi, kad Izraeliui tai yra nenaudinga, jeigu prisiminsi, kokia buvo pirmosiomis dienomis Izraelio reakcija, tai yra atsakas iš tos teroro išpuolius pačiam Izraelyje, tai buvo milžiniška antskrydžių kampanija, buvo nu, labai daug numesta bombų pačioje Gazoje, nusitaikant jau iš anksto numatytus taikinius, spėjimus, žvalgybos identifikuotus, ten, kur yra Hamas vadeivos, ten, kur yra sandėliai ir panašiai. Tai viskas pristojo, tai pristojo ne tik to, kad pritruko taikinių, bet nu, akivaizdu, čia buvo susijęs su Bideno vizitu, nes jisai vis tiek yra iš anksto organizuojamas, tas iš anksto šiuo atveju buvo labai nedaug laiko, ten keletą dienų buvo, tai galima įsivaizduoti per keletą dienų, kaip reikia pasiruošti. Čia Vilniuje, kaip Bideno vizitui ruošiasi ir visų kitų, tai ten mėnesius užtruko natūralu. O čia yra keletą dienų ir jisai atskrenda į kariaujančią valstybę, kur yra apšaudoma nuolat, tai čia labai yra daug streso, daug to žaibiško pasiruošimo ir akivaizdu, kad negalima sufeilinti tokiu atveju Izraeliui. Tu negali mėtyti bombų ant civilių, tyčia ar netyčia, tiesiog to vengi. Nepaisant to, nu, teoriškai netgi ten pirmosiomis dienomis ar valandomis dar to galima buvo netmesti, nes kare visko pasitaiko. Tai kai Gaza yra, nu, vėlgi, Vilniaus dydžio teritorija ir tenais Na, tarkim taip, apie 14 tūkstančių raketų iš Gazos arba kartu sudėjus su Izraelio bombomis, kurios į Gazą varė, tai tokį intensyvumą įsivaizduok tokio didžio teritorijoje ir natūralu, kad nu, gali pasitaikyti įvairiausių klaidų, bet nepaisant to, kad jau paaiškėjo paskui jau viskas, jau kad didesnė tikimybė, kad čia vis dėlto yra... Tai yra pačių hamasininkų darbas, bet žiniasklaidoje buvo tai ištrimituota, nepaisant to, kad keitė tas antraštės, viskas, žala buvo padaryta. Čia yra, nu, čia aišku yra apskritai žiniasklaidos noras kuo greičiau reaguoti, yra užsiangažavimas, ar tai būtų kažkoks, nu, tai kaip Lietuva mėgstama sakyti, leftizmas kažkoks, tai kuo galima kaltinti, nebūtinai BBC, New York Times ir kitus, galima kaltinti, koks skirtumas. Esmė, kad jie susifeilino ir visi paskui juos tą pačią melodiją groti, įskaitant Lietuvą, Lietuvą mes tokių gebėjimų neturime, mes neturime šaltinių, dar kažko patikrinti jo labiau, neturime net korespondentų, natūralu, kad Lietuvoje šitą žinutę irgi buvo atkartota tokiu, na, generiniu būdu, kur viena vertus, antra vertus, palestiniečių atstovai teigia, kad raketa pražudė 500 žmonių, na, vat Tokia, čia galima kaltinti, nu, galima žurnalistikos instituto kaltinti, kad taip išmoko žurnalistų šnekėti, bet pati informacija, jos pateikimas, nu, jisai tiesiog yra generinis, taip yra įprasta ir žmonės tiesiog tokiais atvejais nepagalvo, kaip gali viena raketa ar bomba pražudyti 500 žmonių. Nelabai logiška, tu pradėjai abejoti, jeigu turi žinių. Jeigu tu neturi žinių ir neturi gebėjimo to patikrinti, nėra laiko tai padaryti. Dažniausiai nėra laiko tai padaryti, tai gali padaryti būtent tos vakarų žiniasklaidos priemonės ir atsakingai pažiūrėti šitą klausimą, tokį jautrų. Tai tu tiesiog skelbi tai, ką skelbė BBC, tai, ką skelbė New York Times, nes tai yra etalonai. Mes jais pasitikime, kiek Lietuva įsėlėjasi dėl šitų leidinių, ten jeigu tik tai nuvažiuoja, kur nors pasižiūrėk į nebūtinai praktiką atlikti, ne tiek, kad praktiką atlikti, bet tiesiog pasižiūrėti, nusifotografuoti, tai nu, tiesiog atrodo, kad yra svajonių pasaulis. Bet tai nebūtinai yra tiesa ir visi klysta ir šiuo atveju ta klaida kainuoja Izraeliui viešumą, bet... Kuo aš sieju, šitas apskritai dvi temas, ką aš praminėjau, Takams ir Izraelis, aš tiesiog jie sieju, čia jokių sąmokslo dabar nebus, nesakysiu kažkokių tai sąmokslo teorijų, nes čia kažkokios tai Rusijos rankos ten Palestinoje neišvelginėsiu, bet vat, paaiškinsiu grinai kariniais terminais, kuo tai gali būti susiję, kuo tai yra svarbu.
Vienas iš svarbiausių dalykų, ką Izraelis, kodėl jis sugebėjo greitai įrodyti, aišku, amerikiečiai patys turi savo pajėgumus, jie turi palidovus, kurie, nu, kai mes dažnai mėgsime, tai palidovai viską mato. Dažniausiai tai nebūtinai yra tiesa, nes ne viską palidovai mato, tai priklauso nuo palidovų orbitų, nuo palidovų sensorių, bet yra tie palidovai, tie sensoriai, konkrečiai infraraudonųjų spindulių sensoriai, kurie yra dabar nukreipti į Gazą amerikiečių. Dėl suprantamų priežasčių, dėl to, kad karas, dėl to, kad amerikiečiai žuvo, dėl to, kad yra amerikiečių interesas regione, dėl to, kad atvyksta Bidenas, visi ten viską stebi, mato. Ir tų sensorių gebėjimas yra tas, kad jie sugeba aptikti raketų paleidimus, tiek balistinių raketų, tiek oro gynybos sistemų raketų paleidimus, netgi artilerijos sviedinius mato, kaip jie paleidžiami. Ir šitie įrodymai gali būti patikti. Tai jeigu tu sugretini šitą informaciją su pačiu Izraeliu, paties Izraelio pateikta informacija, o jinai buvo labai greitai pateikta, šiaip jau, nes tai nėra labai paprastas procesas, kai tu turi žvalgybinę informaciją iš įvairių sensorių, įvairios nuotraukos ir vaizdo medžiaga, turi visą tai pereiti daug grandinių iki paties premjero, nuo tų žmonių, kurie visą tai stebėjo visus šitos įrašus, visą tai turi būti vetuota ir paviešinta žiniasklaidai suprantamu būdu ir Izraelis tai labai greitai padarė, bet ką tai rodo, visos tos nuotraukos, vaizdo įrašai, tai rodo, kad Izraelis turi vis dėlto tuos, ir tai yra, tai buvo nufilmuotas smūgis, nufilmuota pati vieta, nufilmuotas po to pats krateris, tiek palidovinės nuotraukos, tiek dronų įrašai, tiek aerofoto nuotraukos kitos, ir kai tu visą šitą informaciją sugretini, tu tam pat tada akivaizdžiu sudėlioja aiškus paveikslas. Taip yra tik tai todėl, kad Izraelis turi tuos pajėgumus, ir tai yra tas magiška 5 raidžių kombinacija, ISTAR. Intelligence, surveillance, target acquisition, reconnaissance. Lietuviškai tai yra integruoti žvalgybos stebėjimo taikinių nustatymo ir žvalgymo pajėgumai. Tai, ko Lietuva, pavyzdžiui, neturi visų. Nes tai yra ir sensoriai, tai yra ir platformos, tai yra ir analizė, tai yra nuolatinis sekimas ir tai yra labai svarbu. Ir aišku, mums lengva sakyti, kad Izraelis tokius turi ir naudoja sėkmingai, dėl to, kad na, jie praktiškai neturi jokio pasipriešinimo. Turiu menį, Hamas neturi jokių galimybių iš esmės naikinti šitos pajėgumus šaudydami raketas. Jie turi ten keletą įglų ar panašių trumpo nuotolio oro gynybos sistemų, bet tai nėra patys efektyviausi būdai ir Izraelis turi, aišku, visišką pranašumą, jie dominuoja ore ir jie visą tai gali nuolat sekti, nuolat stebėti. Tai yra 24/7 pajėgumas, kuris nuolat ieško taikinių, juos seka. Nebūtinai iš karto laikinti taikinio, galima pasiekti automobilį, kuris nuvažiuos iki namo, pasiekti, pasižiūrėti, kokie ten žmonės. Tada pasiklausimo įranga, tai yra signalų žvalgyba ir taip toliau. Ir tu visą šitą informaciją sistemizuotai analizuoji ir galiausiai priėmi sprendimą, ką daryti su šitą informaciją. Dažniausiai tai yra bomba. Aišku, nepaisant viso šito gebėjimo, tas, kaip minėjau, viešas naratyvas išeina į visai kitą pusę. Izraelis kaltas ir mes šiandien matom. Netgi Vilniuje yra tie, tas nedidelis protestas, palyginus tuo, kas vakarų Europoje, palestiniečių remėjai, tarp kurių, taip atvirai galima sakyti, mano nuomonė, bent jau, kad tikrai yra vienas kitas Hamas remėjas, kuris tiesiog meluoja į akis ir sako, kad aš čia grinėjau už Palestiną, bet tiesiog savo tavo autobautizmo kaukį užsideda. O tai kad jau prakalbom, tu... Taip. Tai šiandien vyko. Va, šiandien vyko, aš tiesiog pasistebėjau įrašą. Gali apdeitinti trumpai, kiek žmonių maždaug 100? Tai va būtent, kalbant apie žmonės, mano akimis, aš tikrai nesu tas specialistas, aš nežiūriu, bet iki 100, manau, tikrai buvo gal 40 iš jų. Dalis tikrai buvo užsieniečiai, tai yra arba studentai iš Libano, galbūt iš Irako, galbūt tai buvo ir pabėgėliai, kurie Lietuvoje legaliai gyvena. Čia, aišku, svarbu pažymėti, kad tai buvo suderintas protestas, tai yra jų teisė, kol nėra kažkokių tai antisemitizmo apraiškų, kol nėra neigiamas holokaustas ar panašus dalykai, kas yra už įstatymo ribų, nepaisant to, kad policija kartais į tai labai pro pirštus pažiūri, bet jie turi tokią teisę, nepaisant to, kad man atrodo, kad vienas iš jų buvo atsinešęs ne šiaip Irako vėliavą, bet seną Irako vėliavą, tai yra Sadamo Huseino vėliava, tai kažkaip su žvaigždutė, man atrodo. Jis tai yra vertikali vėliava, erelis fone yra vėliava kartu su auksiniu ereliu, auksinis erelis šiaip yra su tokiu simboliu, yra taip ir Palestinos herbas, bet
Tiesą sakus, nenoriu teikti tiesiai išviesi, kad ten tikrai buvo Sadamo Huseino herbas, labai buvo panašus, nes Palestinos herbas šiek tiek kitoks. Jau bent jau kiek teko įsižiūrėti, tai pagreitai pagūglinom kažkas čia netaip. Bet kuriuo atveju, nu, tai jeigu Irako vėliava Sadamo Huseino laikų, tai yra, nu, ir kalba žmonės mes prieš genocidą, tai, nu, tai labai kvailai atrodo. Bet kuriuo atveju visas šitas protestas mes kaip norim galim vertinti, kad tai yra kvailystė, kad tai yra žaidimas, kad tai yra įžūlumas, kad tai yra nu, idiotiškumas, kas tik tai nori. Bet jie turi tokią teisę reikšti savo nuomonę. Dalis tų žmonių, kurie, jeigu jie, pavyzdžiui, yra pabėgėliai, kurie čia atvažiavę, negali savo valstybėse gyventi, jie tokių teisų savo valstybėse, pavyzdžiui, gali neturėti. Ir reikšti tokią nuomonę, kurie nesutampa su vyraujančia nuomonė. Bet čia irgi vėlgi yra pas mus šitas ženklas yra palankus, kad tokių žmonių susirinka keliasdešimt, maks šimtas. Tai ne taip kaip Vakarų Europoje, kur ten tūkstančiai susirinka, protestuoja. O iš tų likusių, kurie yra neužsieniečio vietiniai, tai dažniausiai tai yra nu, ta pati labai stereotipinė netgi liaudis. Auskaras akyčia, gavara akise. Ne akise, auskaras o nosyje, bet nu, vėlgi, tiesiog stereotipinis toksai paveikslėlis, kuris savaime nieko nėra nei blogas, nei geras. Bet kairuoliška kažkokia tai ideologija, nuo seno, kuri remia palestiniečių judėjimą, užsipylė akis, nemato kitos pusės, jie niekada neišeis pasmerkti, tarkime, teroro aktų Izraelyje, ką įvykdė Hamas, jie visada užsiims vatabautizmą ir mes tai pamatome. Nu, tai va, tai yra tos visos, to viso informacinio lauko pasekmė. Lietuva nėra išskirtinė, tik tai išskirtinė to, kad pas mus Lietuvoje jų nėra labai daug. Ačiū Dievui, kol kas dar. Kol kas dar ir aš nematau kažko, kol kas bent jau vėlgi priežasčių, kad tai būtų kažkaip tai kitaip. Mhm. Tai va, tai čia yra kalbant apie Izraelio Hamas šitą situaciją ligoninėje, kiek visą tai apskritai pakenkė Izraelio būsimai sausumos operacijai, kurią tikrai ir numatyti rengėsi. Čia dar klausimas, aš labai abejočiau, bet aš norėčiau pereiti prie kitos temos, pamatysiu, kaip susiejau šitą su Izraeliu. Tai atakams, eitakams. Taip. Didžiąją dalį informacijos visi matė, žino, jau matė ir palydovinės nuotraukas, du oro uostai atakuoti, tai yra Berdianskas ir Luhanskas, Luhansko oro uostas 2014 metais užimtas rusų ir separatistų, ten ukrainiečiai laikėsi iki pat rugsėjo, bet galiausiai prarado tą oro uostą, Berdianskas užimtas tik tai šių metų vasarį, praėjusiu metu atsiprašau vasarį. Taip, taip, taip. Kartu su oruostu tenai persidislokavo iš Kersono, iš garsiosios Černobajovkos rusų atakos sraigtasparniai. Nu, ir jie, aišku, buvo atakuoti, iš palydovų nuotraukų daug kas optimistai priskaičiuoja 14 sunaikintų sraigtasparnių, pesimistai arba realistai skaičiuoja, kad yra 6 apgadinti pažeisti plius minus, nu, tai tame rėdžioje manykime, kad vat, panašus toksai skaičius yra, nes iš tų palydovinių nuotraukų nesimato labai daug žalos dėl tos priežasties, kokie takamsai buvo naudoti. Ten bombletės nelabai matytus iš... Būtent, bombletės nesimato, matosi tik, aišku, degimo žymas ten, kurio akivaizdžiai supleškėjo sraigtasparniai ir vėlgi, kokie atakamsai naudoti, tai buvo patys ankstyviausiai, patys, na, ne tik, kad primityviausi, bet patys paprasčiausi atakamsai, tai yra blok vienas vadinamasis, tai yra pirmasis atakamso modelis, kuris buvo naudotas dar pirmojo Persijos įlankos karo metu. Ar teisybė, kad jis neturi GPS, o tik inertinę? Taip, jisai turi tik inertinę navigaciją sistemą, jisai nėra labai taiklus, bet jį kompensuoja tai, kad jisai turi būtent 950 bomblečių. Bet, nu, vėlgi, ir kompensuoja, kita vertus, rusai įrodė, kad su GPS signalu jie gali visaip kaip žaisti, tai, bet kai tu turi dvigubą navigacijos priemonę, tai tu gali GPS naudotis, gali sugretinti kartu su vienės navigacijos sistema, kurie pažįsta taikinį pagal tai, kas yra įvesta jo atmintį, ir tu tada atakuoji tą taikinį, kuris yra, tai yra oro uostas, tai nėra mažas taikinys, jame išsidėstė daug per atstumą tų sraigtasparnių, plus benzinvežiai, plus personalas, aišku, naktį personalas tenai per daug nedirba, bet kuriuo atveju berods trys atakamsai panaudoti prieš vieną objektą, dar keli prieš Luhanską. Nu, ir tai mes spėjame tą rezultatą, kad yra 14, tarkime, geriausių atvejų rusų sraigtasparnių apgadinta arba visiškai sunaikinta, nes, nu, kai tos bombletės proksta, jos nėra didelės, kilogramų maždaug svorio, tai yra granatos dydžio sprogmenis, ir taip jie minkštiems taikiniams, ar tai būtų žmogus, ar tai būtų benzinvežis, ar tai būtų sraigtasparnis, tai yra labai didelė žalą padarintis sprogmuo, bet šarvuotiems taikiniams, aišku, tai nėra idealiausias ginklas.
Bet kuriuo atveju vienas dalykas akivaizdu, kad smūgis buvo. Akivaizdu, kad dabar jau, kad Ukraina gavo to kamsą, tai ką mes kalbėjom, labai norėjom, kad gautų ir gavo, ir ten buvo daug kritikos, kad neduoda, o tuo metu jau matyt buvo davę, tiesiog reikėjo dar apmokyti papildomai kažkiek, tai reikėjo nugabenti fiziškai galų galę pristatyti, priskirti prie Haimarsų įgulų, nes Haimarsai šaudo to kamsus arba MLRS-ai. Ir saugiai... Ir dar ta vokiška sistema, aš pamačiau. Mars 2, nežinau, ar jis neišaudo to kamsus. Aš skaičiau, kad gali išaudo, bet gal kistokai. Gali, bet man atrodo, kad netgi vokiečiai, kurie perdavė vat šito... Padarė taip, kad negalėtų. Bet čia aš galiu klysti, nenoriu teikti šiuo atveju. Bet kuriu atveju MLRS-ai ir HIMARS-ai išaudo. Tai tiesiog juos reikia saugiai nugabenti į tam tikrą tašką. Vėlgi, ne vieno HIMARS-o rusai iš šiol nesugebėjo sunaikinti 22 metų. Vasaros, tai čia yra įspūdinga. Ir koks yra tų atakamsų pačių raketų skaičius perduotas Ukrainai, nėra iki galo aišku. Kalbama nuo 10 iki 20. Kalbama, kad tai bus, dabar ukrainiečiai sako, kad tai bus nuolatinis tiekimas, kad bus nuolat perduoma po kelias 10 atakamsų. Ir tai, aišku, rodo kelis dalykus. Na, tai pirmiausiai, kad daug kas kalba, dabar rusai turės atitraukti savo sraigtasparnius. Tai mes matėm iš tų palydovų nuotraukų, kad jie nevelnė vis. Pirmą, neatitraukė tų sraigtasparnių. Ta bazė, kuri buvo atakuota, buvo keli sraigtasparniai tenai. Mes, aišku, nežinom, ar jie gal buvo sugadinti, pažeisti, bet dalis ten, kur išdeginta, matosi ta erdvė ant pakilimo tako, ten, kur jau matyti jau tikrai nepataisomai sunaikinta, tai iš ten išgabenti. Bet šiek tiek į pietus, keli sraigtasparniai vis dar stovi. Ar jie yra naudojami remontui, ar jie iki šiol... Jie supranta, kad tai gali teikinys, aš nežinau. Rusai gal nori pažaisti dėl Černobajevską, taip išėjo. Gali Černobajevską, gali būti, aš nežinau, kiek rusai yra pajėgus gaminti sraigtasparnių muliažus, bet kuriuo atveju palydovinėse nuotraukose tose nėra pačios kokybiškiausios, tarkim taip, bet jo matosi tie sraigtasparniai, kurie vis dar yra diena po smūgio, ar dvi dienos po smūgio. Gal jie tiesiog yra nepataisomi, nors to nesimato. Tai, nu tai va, tai čia, čia ir vėlgi, dėl tų pačių bomlečių gali būti, kad jie nepataisomi, kad jie stovi kaip taikiniai, arba jie stovi, galbūt jos laukia kaip surimontuoti. Bet ką aš noriu pasakyti, pirmiausiai smūgiuota taip tuo blok vienas senąją versiją, tai konkrečios šios raketos buvo pagamintos 96-97 metais. Na, tai tais laikais, kai Lietuvoje tik tai dar Seimas buvo antrasis išrinktas, kai Amerikoje Bilas Klintonas Monika Levinski savo valiniam kabinete užsienėjo dalykais. Tai labai seniai, tai yra labai senas raketos. Ir jos veikia iki šiol prieš rusišką oro gynybos sistemą. Jų nepastebi, rusai tikrai žinojo, kad ukrainiečiai gaus arba jau gavo atakams, jie galėjo tam pasiruošti, galėjo išgabenti. Jie galėjo nuolat keisti dislokacijos vietą, jie galėjo išskleisti tuos sraigtasparnius po mažesnės bazės, ką jie šiaip jau naudoja ir ką jie dabar tikėtina bus priversti daryti. Atsiprašau, MAK 3 kažkur yra tokio atakamso. Dabar nepasakysiu. Taip, balistinė, aš kažkur tą... Tai yra balistinė raketa, tai jos greitis yra, žinoma didelis. Aha. Ir ją perimti yra sudėtinga, bet kuriuo atveju paskutinėje fazėje jas perimti praktiškai matyti ir neįmanoma, nes paskutinė fazė yra tai, kai jinai virš taikinio detonuoja ir išskleidžia, pažeria visus tuos šimtus bomblečių. Lomžiržių. Taip, ir amerikiečiai tokių atakamsų, jie turi apie 1000. Būtent senųjų versijų, kurios yra nemodernizuotos, jos yra modernizuojamos nuo 2016 berods metų. Tai yra visas blok vienas paverčiamas į naujesnės raketas, tai keičiama navigacinė sistema, keičiami varikliai, kažkas dalis peržiūrimos, kas veikia, kas neveikia, nes linija tai atakamsų yra retrofitinama. Kitaip negu daugelio kitų raketų, kurias turi ukrainiečiai, tai tie patys Storm Shadow, Skalpai, tų linijų nebėra. O su atakamsais situacija yra kita, kadangi jų yra, bet jų ir kas geriausia yra ukrainiečiam, kad